tikrai neprašoviau, kad pasirinkau Kuldigą savo tarpinę šios dienos kelionės stotelę. Tai išties įdomus, įspūdingas miestelis. Na, Wikipedia rašo, kad tai yra Kuršo kunigaikštystės sostinė, kitaip tariant, Kuršių miestelis su labai unikaliu senamiesčiu. Jame yra išlikę labai daug senųjų pastatų, įvairios architektūros, įvairios laikmečio, bet na, jos visas vienyje tai, kad jų labai daug išlikė ir tas senamiesis visas labai vientisas ir gražus. Matosi, kad tai yra turistų mėgima vieta, kadangi iš tikrųjų yra nemažai kavinių, nemažai įvairių kitų turistinių vietelių. Na ir matosi, kad žmonių čia paprastai turistinių sezonų tikrai netrūksta. Dar Kuldigai žymi to, kad na, šalia Kuldigos teka Ventos upė ir čia yra vienas iš plačiausių krioklių Europoje, bent jau taip sąrašo Wikipedia, taip pat yra vienas iš ilgiausių mūrinių segmentinių tiltų per tokio tipo upę, kuris yra taip pat, mačiau, gražiai restauruotas. Tai dabar ir varau pasižiūrėti, kas ten, kaip tai atrodo. Tai aš stoviu iki kelių Ventos upės vandenyje, o man už nugaros yra ilgiausias Europoje segmentinis plytinis tiltas, statytas 19 amžiuje, restauruotas 2008 metais. Na, o priekyje čia yra plačiausias, bent jau taip giriasi Latvijai, Europoje krioklys, Ventos upės krioklys, jo plotis yra 249 metrai, o sako, per potvinį jisai praplatėja iki 270 metrų. Taigi nieko savo visai toksai kriokliukas, na ir dar labiau visai nieko savo tiltukas. Pažiūrėkim, ar pavyks man tame kriokliuke išsimaudyti.